Sekdami pakavimo rinkos tendencijas ir norėdami atliepti aktualiausius pakuotį keliamus reikalavimus, sukūrėme vienalytį perdirbamą aukšto barjero laminatą. Laminato gamybai naudojame vien tik polipropileno žaliavas, spaudoje naudojama mažos migracijos fleksografiniai dažai, o laminavimas vyksta panaudojant resiklas patvirtintus vandens pagrindo klijus, kurie yra pilnai suderinami su ES esančiais perdirbimo procesais. Pakmarko sukurtas laminatas leidžia pasiekti labai aukštą deguonies ir vandens garų barjerą, palyginamą su aliuminiu ar metalizuotu PET. Jeigu jūs svarstote apie savo kombinuotos pakuotės pakeitimą į perdirbamą vienalytę, kreipkitės į Pakmarko pardavimo komandą ir mes būtinai rasime jums tinkantį sprendimą.